Sveiki visi, pakliuvę į Love Streams Running Eterį. Esame bėgimo ir triatlono klubas, o šios mūsų laidos yra skirtos tokiems kaip mes, gyvenantiems sportu, besidomintiems sveikata, mityba, treniruočių metodikomis ir panašiais reikalais. Čia daliname savo žiniomis, treniruočių ištraukomis, kalbiname sportininkus, trenerius, mokslininkus ir kitus įdomius sporto pasaulio žmonės. Kviečiame sportuoti, nuotykiauti ir pažinti kartu. Love Streams Running. Sveiki visi. Šiandien studiją turime 4 kartus olimpietį, Lietuvos daugkartinį rekordininką, Europos bei pasaulio čempionatų prizininką, plaukiką Giedrių Titenį. Ir pokalbyje Giedrius labai, labai detaliai ir net emociškai papasakos, kaip iš tikrųjų atrodo ir dienotvarkė profesionalaus plaukiko, kokiame amžyje jauname jis visą tai pradėjo daryti, koks yra jausmas eiti į pasaulio čempionato finalą, į olimpinių žaidynių plaukimus. Turėsit net galimybę patys pabandyti tą pajausti. Ir Giedrius dar pasidalins labai gerais ir praktiškais patarimais, kaip išmokti įveikti plaukimo baimę tiems, kurie nemoka ar tiesiog bijo plaukti. Tai labai kviečiu sužiūrėti šį epizodą ir tikiuosi, kad išsinešit kažką teigiamo ir naudingo iš jo. Kaip visą laiką prieš pradedant pokalbį norėčiau padėkoti mūsų rėmėjams Audiotekai. Tai yra didžiausia lietuviškų bei verstinių audio knygų platforma Lietuvoje. Joje yra jau daugiau negu 400 audio knygų, kurias galite pradėti klausyti nemokamai ir pažiūrėti, ar jums patinka turinys, ar patinka skaitytojas tiesiog, ir tada nusipirkti norimą knygą. Tai rekomenduoju ir kviečiu užšokti į Audiotekos puslapį arba programėlę ir pradėti klausyti knygas ir taip taupyti savo laiką. Ir dar priminsiu, kad iki kovo pabaigos su kodu LSR20 galite pasinaudoti 20% nuolaidą audio knygoms. Ir dar viena žinia, kurią jau minėjom ir praeitam epizode, bet prisijungiame prie Contribee platformos, tad jeigu jums patinka mūsų kuriamas turinys, jeigu matote jame naudą ir vertę, kviečiame prisidėti prie mūsų podcasto palaikymo ir tapti prenumeratoriais Contribee platformoje. Į nuorodą į mūsų paskyrą parašysime komentaruose. Ačiū labai ir šokam į pokalbį. Labas, Giedriau. Sveiki. Labai malonu tave čionais matyti ir pradėsiu aš gal nuo to, kad prieš beveik lygiai metus laiko paskelbė apie savo karjeros pabaigą kaip plaukiko. Nu, jau du. Prieš metus paskelbė. Prieš metus, man 2022 vasarį. Per trukėlę dariau nemažą, dar galvau ar grįžti ar ne. Jo, čia buvo sprendimas. Taip, ir pradėjai savo tokią jau oficialią karjerą kaip trenerio, ir nors tavo rezultatai, aišku, amžinai bus įrašyti visi rezultatai ir pasiekimai į istorijos metraščius kaip plaukiko, bet dabar jau pradėjai kurti savo tokį kaip ir pėdsaką žemėlapyje kaip trenerio ir nekartą esi pasakęs, kad norėtum į olimpinę sugrįžti kaip treneris, dabar jau nebe tik tai kaip plaukikas. Bet norėčiau pradėti nuo to ir paklausti tavęs, tu nekartą esi minėjęs irgi, kad užaugai prie upės, tavo, dėl to ta vaikystė tokia buvo su vandeniu susijusi, bet galbūt atsimeni patį pirmą apskritai prisiminimą susijusi su plaukimu. O, turiu meni jau su plaukimu. Jo, plaukimu. Ne, atsimenu mažai, tas aš pradžiai pradėjau plaukti, po to buvau susirgęs, mečiau, po to vėl grįžau į plaukimą, bet ten tik pati pradžia tokia, pirmi metai mokymosi plaukti. Ne, atsimenu smagų laiką, labai smagiai leisdavom laiką baseiną, jo, džiaugdavusi kiekvieną dieną baseiną, gal dėl to taip ir sekėsi man, visada minėjau vandenį, čia gal aš ką bandau vaikam lygiai tą patį, kad nu, pradžiai tegu pamilsta jie vandenį, kada būna 6-7 metų dar biškį anksti. Tegu pamilsta vandenį, kada pradės mylėti vandenį, tai gali pradėti plaukti. Nes plaukimas sunkia sporto šaka. Tai vat aš labai įdomu čia vat šita vieta ir irgi norėčiau gal ją šiek tiek giliau paanalizuoti.
ar sunku yra tą vandenį pamilti, ar yra natūralu, ar tai turi būti kažkoks natūralus dalykas, nes dažnai, kai apie plaukimą iš šono tai pagalvoji, ypač apie plaukimą baseine, tai viskas, ką tu įsivaizduoji, tai tą tiesiog juodą linę einančią tą kelią. Ant kartų. Tai vat, kaip vaikui apskritai pasakyti pirmo pamilk vandenį, ar tai turi būti natūralu, ar yra kažkokie... Ne, čia trenerio darbas. Nu, tu esi treneris, vaikas ateina, susipažįsta su vandeniu, tai tu jam padarai pirmą įspūdį vandeniu. Taip, jeigu jį labai perspausi, kažko jis nenorės, nu, tai turi žaidimo formą tokią, kad pamiltų šuoliukai, ką mėgsta vaikai, nu, tai šuoliai, džiakuzi visada mėgsta, nardyti. Tai turi dėti tų žaidimų pradžiam pirmiesiems metams galėtinai nemažai į treniruotę, nes... Nu, kad vaikas 7 metų labai greitai patobulės, nu, yra mažai šansų. Vis tiek jam reikia užaugti, motorika turi pradėti veikti, koordinaciją judesių atsirasti. Tai pradžiai tas toks ir yra, išmokai ko įtem plaukti biškį rankom, kažkas panašaus į plaukimą ir daugiau duodi žaisti, estafetės ir taip toliau. Kad jie pamiltų vandenį, kad žinotų, čia eina ne į treniruotę, aš einu pabūti su draugais ir pasidžiaugti. Kai jie praeina tą etapą po metų dviejų, kada prasideda jau darbas po biškį, tai tada yra pasireiškia, kur jie pamilo vandenį, kur jie ne. Nes jis mėgsta žaisti, bet kada atsiranda darbas, jie pradeda kristi kaip mūsų. Kaip čia. Okay. O kai tu buvai, vat, kai tavo pirmi metai plaukime buvo 8-9 tikriausiai buvai? Ne, žinok, aš vėliau, trečiokas, jeigu neklystu, pradėjau vaiti. Tai 90 tikriausiai. Tada metus dar pertrauką padariau, 11 gal pradėjau, taip ir rimtai 13. Nu, vis tiek tie pirmi metai, labai, labai paprasta su vaikais paaiškinti, kad ir tevelim, nu, atvešis 6 metų vaiką, tu mokėsi jau į 2 metus, ką 8 metų vaikas pasieks per pusmetį, ką 11 metys pasieks per gal 2 mėnesius ar mėnesius. Nu, tiesiog tam reikia laiko. Tai šiaip dabar vat, iš to, ką girdžiu, tu sakai, kad nelabai gal net ir apsimoka anksti pradėti plaukti baseine? Ne, aš nesiūlyčiau. Aš gal darau antį reklamą kažkokią, nes 6-7 metų puiku, bet kai 4 metų, 3 metų. Aš suprantu, yra smagu tevelių atžiūrėjau, kad jie gerai saugiai jaučiasi vandenėje, jie moka laikytis ant vandens paviršiaus, neskes. Taip. Bet daugiau 4-mečių, 5-mečių tu neišmokinsi, kad jisai plaukti gražiai kraulio, ar delfino, ar bras. Nu, tiesiog jam yra sudėtinga, jam duodi virš vandens sukti rankas ir vieną ranką į priekį, vieną atgal būna. Tai ką gali jam liepti daryti vandenyje, kai dar visiškai kita aplinka vanduo, jis tengi viskas kitaip. Taip, okei. Okay. O koks tavo paties, vat irgi tas pirminis ryšys su vandeniu buvo, ar kaip tu matei tas plaukimo treniruotės, ar jos nebuvo nuobodžios, ar tau buvo įdomu, ar čia vat irgi gal trenerio darbas buvo tave sužavėti kažkaip? Jo, Žilvinas padarė puikų darbą. Puikiai mane sužavėjo su baseinu, aš atsimenu, gal 5 klasė, 4, kada susirgdavo ir mamai sakydavo, mama, aš sirgu, negaliu eiti į mokyklą, mama, gerai, tai neįsi ir treniruoti vakarai. Oi, viskas eina į mokyklą, už kuprinės jau užbėgi, kad nevalės treniruotis. Jo. Tai turiu meni, tai, jo, Žilinas, aš manau, kad Žilinas įskiepė šitą meilę man didelėme bandinį. Okay. Tai spėjau, kad, žinant dabar tavo tą visą vaikystės patirtį, spėjau, kad dabar kaip ir treneris patsai stengiasi tą... Jo, nespaudžiu vaikučių, leidžiu jam pabūti vaikais, pasidžiaugti, pasitaškyti vandenyje. Okay. O jau tuose, tarkim, vėlesniuose metuose, dar paauglystės metuose, kai dažnai žinom, kad paaugliai ir nu, visi mes buvom paaugliai, tai visi maištautojai buvom, kaip tu sakai, ir į mokyklą nesinorėdavo eit, bet kaip, ar tada buvo irgi tas toksai natūralus noras daryti ir visas tas kitas veiklas paaugliškas padėdavo į šoną, ar bandydavo į viską suderinti? Įvairiai, žinok. Iš pradžių tai bandžiau suderinti, po to prasidėjo nebesusiderinimas, tada atsirado nenoras plaukti, tingėjimas, tas paauglys, tą metu einu su draugais į gatvę. Ir tada tėvukas kažkaip labai ramiai man paaiškino situaciją. Aš jau buvau, nes aš ganėtinai anksti, gal 15 metų tapau, nu, galiu skaityti profesionalas, jeigu gauni pinigus, tai aš jau pradėjau gauti pinigus 15 metų. Kažkaip ta paauglystė, tėvukas sako, nu ką, eisiu į mokyklą, sako, gerai, noriu tau 10-ukis man pradėjau mokytis, tada jeigu meti baseiną. Dar kažkaip pamašiau ir tikrai supratau, kad nu, man sekasi, man gerai einasi, man patinka, čia dabar kažkokio paauglystės etapus, kažkas atsitiko, nu, užkvailiojo. Tai ir tada grįžau ir nuo to laiko jau nebegalvojau. O šiaip jau teis spaudimą iš tėvų? Nes... Ne. Net nepatikdavo, kada tėveliai ateina į mano varžybas pažiūrėti. Aš stengiuosi jos kuo daugiau. Mano tėtis buvo Žilinas mano baseine. Tai jis buvo mano tėtis, mes su jo daug laiko praleidom ir... Turiu meni, jisai buvo tas, kuris turėjo rūpintis mano plaukimą. Mano tėveliai turėjo rūpintis, kad aš būčiau pavalgęs. Okay. Tai nemėgdavai, kai tėvai ateina? Ne. Ar nebūdavo taip, kad iš vis gal net nesakai, kad varžybos kažkokios įvyko ir grįžti namo su medaliu? Oi ne, taip nebuvo niekada, nes jis tiek. Ne, kai būdavo Anykščiuose mano
mieste, tai visada atvykdavo tėvelį pažiūrėti, čia 100%. Vieną kartą buvau į Europos čempionatą atvažiavę, tai mane labai su išblaškė, ir su tėveliais atrodo noriu pasimatyti, į Olandiją atvažiavo čia, bum bum, ir ne, nebuvo gerai, po to pasakiau, kad sorry, ir žmonai tą patį pasakiau, kad dabar nuo šiol galiu atvažiuoti mano varžybos po mano pastarto. Tai okay. Jis buvo kelis kartus atvažiavus į galą, mes po varžybų pasilikom, bet jis atvažiuodavo paskutinę dieną, kada nebeturėdavo startą. Okay. O tai gerai, tada dar va šitoje vietoje įdomu, kaip atrodo, tarkim, tavo dienos vakarai, jau kai tu esi varžybų režime tame, nes, kaip suprantu, artimųjų nesinori matyti, kažkokių papildomų veiklų turėti, tai vat, visiškai užsidarai savyje? Oi ne, tai tu būni su komanda. Turiu meni, prieš svarbas varžybas visada važiuodavom kokiam 2-3 savaitėmis stovyklą. Paskutinę tokią stovyklą, kada tau nebereikia galvoti apie maistą, šūnio vedžiojimą ir šitaip būtinis reikalas. Taigi vieni tiesiog treniruojasi, valgai ir kupiesi startui. Ir to nesinori paleisti. O tas artimųjų ratas, norimas išeiti kažkur, pamatyti kažką, tave blaško. Tai man tai labai nepatikdavo. Tai dėl to aš mėgdavau mažą ratelį, aplinkui mano žmonės tie, kuriam svarbus mano startui, arba mano draugai, nu, komandos draugai, ir viskas to pilnai užtektavo. Okay. O turėdavai gal kažkokį, nenoriu sakyti rutiną, ritualą, bet labai dažnai matydami plaukimo varžybas, pastebim, kaip dauguma su ausinėmis eina į starto vietą, nežinau, ar tam, kad tiesiog izoliuotų garsą, ar kai kurie klauso muziką, ne. Ar tu patsai turėjai kažką... Nu, muzika kartais padeda nusiraminti, esu ir kartais eidau į startą su muzika, kartais ne, čia nuotikos reikalas man būdavo. Bet iš tikrųjų ten, kaip būni paskutiniam calling room'e, ten būna 20, nu... Gerai, ne 20, jeigu finalas, tai 8, bet prieš tai, po tavęs finalai kiti, arba prieš tave tu ateini, nu ten būna labai daug įtampas. Labai, labai, visi stresuoja, visi stengiasi, kiekvienas turi savo ritualą, vienas šokinėja, kitas ploja. Tai turi minyti, tai ausinė tau įdeda, užsidedi ir būni savo zonoje, jo, biškia atsiriboji. Tai va dėl to nuveina kai kurie. Aš sakau, to ir mėgdavau, ir nemėgdavau, būdavo toks, kartais mėgdavau prie startą pabūti ramiausiasi, tiesiog be ausinė. Bet labai skirdavosi tavo pati, tarkim, emocinė būsena, kai sakai, kartais norėdavosi, kartais ne, ar taip sugebėdavai, tarkim, išsizauninti, kaip sakoma. Tuo ne visada. Labai daug priklauso, kaip pasiruošiai. Mes ruošiamės dažniausiai metus vienam startui. Taip, tai praėjai trumpą sezoną, ten būna per traukėlę per kalėdas, bet nai trumputė, kad tiesiog palsėtum ir tai prasideda ilgasis sezonas. Ir tu realiai vis tiek visus metus ruošiasi tam vasaros startui, olimpiniam žaidynėm, pasaulio ir Europos čempionatui. Tai jeigu eina link to ir tu paskutinę tą stovyklą, tai gerai jautiesi, gerai rezultatai, mes vis tiek testuojame, mes darom pagreitėjimus, laikus žiūrim, stebim techniką, ne tai tvarkai techniką, bet ritmą derinį, kaip jautiesi. Ir jeigu tu jautiesi gerai, tai niekas tavęs nesustabdys. Taip. Bet jeigu tu jautiesi kažką blogai, ne taip gerai jautiesi, pagalvoji, gal kažkokią promachą padarai, gal kažkur kažką patingiai, kažko nedadarai ir tada pradėjai durinus mintis lysti galvą, tai tada būna sunkiau. O tas paminėjai vat, stovyklos paskutinės ir testavimus kažkokius, turėdavot kažkokią kertinę treniruotę arba savo pasakė, kad gerai, jeigu nori suplaukti šitaip, turi treniruotį padaryti tokius plitus. Būdavo kažkoks? O jo, žinoma. Tai aš jeigu mes eitume, aš su triatlonininkais nemažai kalbu, nu, man yra keista, kaip jie treniruojasi be trenerio ir pagal, net ne režimui plaukia, bet pagal polisą, aš jau bandžiau paaiškinti, sakau, jūs plaukia 10 po 100 su 20 sekundžių polisą. Vieną kartą atplaukia per minutę 15, kitą kartą per minutę 20 ir tu tą patį polisą gavai. Taip. Kas čia sako per treniruotę, dėkit režimą, vieną kartą pasilniau praplaukia, kitą kartą spausiu stipriau dėl to, kad turi pasivyti režimą. Kažkokio, tai pas mus būdavo, man reikėdavo užduočių netgi plaukti ir pasakyti laiką, plaukia 50 brasų, tu atplaukia ir treneris klausia, koks laikas ten, 32.5. O, 33, tu turi žinoti, tu turi jausti, tu jauti, tai dėl to taip ir dirbom, labai daug darydom, race pace'um, vas mes šeštainis race pace'inės treniruotis visada būdavo su jūsų šortais varžybėm, nemažai varžybų, tu turi žinoti, kokį greičių plaukit, tu turi žinoti distanciją, nu, nes įsivaizduokit, jeigu triatloną žiūrint, tai jūs po plaukimo dar bėgat ir minat ir bėgat, atsiprašau. Tai mes per tas 2 minutes turime išsikrauti 100%. Taip, kad tu nebeišliptum iš baseino, geras rezultatas tada yra pasiekta. Tai yra biški kitaip, tai mes turėdavom labai stipriai sekti save, žinoti savo peisą, reisą, nes tu, jeigu plauki 200, duosiu pavyzdį ir pajauti pirmuose metruose, kad tu perspaudai, nebegali sustoti. Jeigu tu atleisi, pieno rūkštį susi... Ir įsikaups tavo organizmą, tu vis tiek nusėsi. Tai ką tu darai? Ne, tu turi spausti. N kartų buvau, kada antram lepę pajaučiau, kad esu per stipriai,
Trečia, žinau, kad reikia dar spausti, nes ketvirtą reikės išgyventi ir tada ketvirtą kaip dievas. Dažniausiai neduoda. Atima koja kokią vieną galą. Tai va, tai bet visokių reisų turėjau. Tai, bet kiekvienas reisas duoda tavo eksperienciją. Tai kuo daugiau varžybų, kuo daugiau tų patirties, blogų, gerų, viskas tik naudo. O šiaip turėjai gerą tą vidinį laikrodį, jausdavai tuos plėtus? Tai čia irgi priklauso labai stipriai, kaip pridarėjai. Jeigu visus metus labai gerai treniravais ir viską daryti, jo, visada puikiai, bet būdavo, bet irgi nusimuša tas laikrodis, kaip atėjo vieną dieną į treniruoti, atrodo viskas gerai ir puikiai plauki, nors atrodo daug blogiau plauki, kitą dieną atrodo skrendi ant vandens paviršiaus, viskas labai gerai, laikai blogi. Tai tas kartais nusimuša, bet jo, manau, kad visai nebloga, visai nebloga. O kaip psichologiškai gal paveikė tave šitas dalykas, kai, nu, tarkim, at įsivaizduoji, kad tu tenais skrodi tiesiog vandenį ir tada laikas taip, blogas. Laikas blogas. Kala per, tada sakai, trener, ne, čia ne, ne sąmonė. Chronometras taip, jo, aš ne, taip jaučiuosi. Jisai visada sakydavo, jeigu rodas, žegnokis. Okay. Jo, tai visada vis tiek klausydavo į chronometrą trenerą. Jisai pasakė, kažką blogai darai, ne tokią dieną, tiesiog kažkas, emocija kitokia. Mm-hmm. Bet reikėdavo su savim paskui dirbti, taip galvot, kad okei, čia tik tai gal viena diena, viena treniruotė. O tu tai žinodai, nu, tu plauki du kartus į dieną, tai ryte gali būti blogai, vakarai tu gali jaustis up on top. Tai turi meni, niekada ne, šiandien blogą treniruotę. Tiesiog aš, tu vis tiek darai tą treniruotę, jeigu tau davė ten, nežinau, ne keturis, jeigu tau yra kažkoks setas. Tai tu, kad ir blogai darai tą setą, kad ir blogai jautiesi, tu vis tiek bandai artėti prie to laiko. Taip. Tai. Tavo diena, kaip tu jautiesi, nėra svarba, esmė vis tiek turi atidirbti darbą. Tai tas jo vienos dienos toksai kažkoksai prastesnis. Oi, nekreipdavau, nes savaitė gali būti prastesnė. Nu, ten jeigu jį užtikrinęs kokias išvažiuodai, nu, tai grįžti užtikrinę 3 savaitės skraidai, viskas lengva, po 3 savaičių kaip apt kažkas atrodo išjungia. Atsikeliu ryte, ateini treniruoti ir kažkas išjungia jungtuką, kad nebėra turbinas. Tai va tas, bet tu tai supranti per daug metų, kai treniruojasi, tu tai žinai. Jauti savo irgi kūną, kad o šiandien, o jaučiu, šiandien blogiau jaučiuosi, bus ne kažką. Ir ten, jeigu labai blogai jautiesi, visada padarinu su treneriu, ateini, sakai, nu, šiandien gal neįsimegau, kažkas atsitiko, stresu turėjau. Davai rytinę lengvą padarom, vakare atidirbsim. Nu, derini, irgi turi žiūrėti pagal sportininką, negali jo spausti tik tai vieną pusę. O va čia labai įdomus dalykas irgi dabar jau ir kaip treneris, bet kai ir buvai sportininkas ir su treneriu tokios diskusijos, pavyzdžiui, kai tu galvoji arba tu žinai, kad tu, nu, tu savo kūną vis tiek valdai, jo. Jauti, kontroliuoji, ar būdavo paprastos diskusijos, jeigu tu pasakydavai, kad gal šiandien biškį ramiau, nes jaučiuosi prasčiau, ar būdavo toksai, kad žiūrėk, yra planas, turim padaryti? A ne, ne, taip niekada nebuvo, kad yra planas, turi padaryti, bet ir negaliu pasakyti, ateinsiu ir šiandien kaip jaučiuosi ir treneris sakys laisvą dieną. Taip irgi nebūtų. Turiu vienį, jis išklausydavo manęs, aš pasakydavau, kaip jaučiuosi, šokdavau visada į vandenį pasižiūrėti, ar tikrai taip blogai jaučiuosi. Ir tada jis vis tiek pasakydavo paskutinius, trenerio žodis yra paskutinis, jisai padiskutuoja su manim, gali manęs išklausyti, bet jisai nusprendė, ką mes darom. Okay. Dažniausiai tai būdavo. Tik ligos atžvilgiu klausdavo manęs, aš visada, kai susirgdavau, jausdavusi tai blogai ir tai gal man įplaukti. Tai tu man pasakė, ar tu sergi ar ne, ir tu ten jautiesi tikrai blogai, bet jauti tokį sąžinės grūžutį, kad tu nenaisi treniruoti, kad nu, tu turi ir tada klausinėjai, kaip koks mažvaikis atrodo tau 24 metai, nu sloguoji biški kostų, nu negerklės skaudai, bet gal ateit, o gal neit. Tai. Tas biški įdomus jausmas toks. Okay. Bet nieko, per gyvenę. O kaip apskritai, va toj gal irgi dar tokioj paauglystėje ar jau vyresniam, šiek tiek amžiai 20 metų, kaip atrodė tavo dienos, treniruočių dienos ir gal net treniruočių savaitė visą, gal net galėtumėm išbreakdowninti visą, jeigu atsimeni dabar. Kaip atrodino? Jo, kiek, net, pavyzdžiui, kiek valandų, ar būdavo kažkokios dienos akcentuojamos greičiai, kitos technikai, trečios ištvermiai, tarkim, nu kažkas. Jo, žinau. Gal net visą savaitę galėtumėm prabėgti, jeigu dabar sugebėtum atgaminti. Aš buvau paskelis treneris, tai jeigu mes kalbėtume apie Žilviną, tai pirmąjį trenerį, su kuriuo ilgiausiai pradirbau, gal daugiausiai, ne gal, bet tikrai daugiausiai ir pasiekiau, tai jo, nežinodavau, kas bus kitą dieną, bet labai stipriai nuspėdavau, nes užduotis mes kartodavome ant kartą. Man tai patikdavo, nežinau kaip kitiems, varnai gal kai kuriem atsibosta, bet man patinka, jeigu aš šią savaitę dariau ten 40 po 50 ir plaukiau tokiais ir tokiais laikais, tai aš kitą savaitę laukiu tos užduoties, nežinau, kad o, aš ten galėjau, jo, galėsiu biškį anksčiau paspausti, nes gale dar turėjau energijos, dar galėsiu su daugiau išspausti. Tai man tie dalykai patikdavo, aš kovodavau su savim. Nu, bet plukimas yra kova su savim. Taip. Tai treniruočių grafikas. Nu, tai visada būdavo dvi pirmadienį, dvi antradienį, vieną plaukimą trečiadienį, ketvirtadienį, penktadienį, po dvi šeštadienį, vieną plaukimą.
Tai tokios trečiainis, šeštainis, tokios lengvesnės. Jo, jo, dažniausiai būdavo šeštainis race space'as, tai mes dedamės šortus ir nu, bet irgi tai 500, pavyzdžiui, maksimaliai į 4 minutės ar kažkas tokio. Nu, būdavo tikrai sunkios kentėjimą treniruoti su daug rūkštinimo. Pirmadienis rytas prasiplaukimas, aš visada skaidau treneriai duodam, da, pirmadienį rytą man reikia įsiplaukti, pasakau. Nes vieną dieną neplaukimo man vis labai daug nekirsdavo, aš nieko nejauzdavau pirmadienį. Tai man pirmadienį rytą reikėdavo įsiplaukti, tai plaukdavom daugiau rankom. Aerobinę darė ten, pavyzdžiui, nežinau, 40 po 100 kraulio su lopetom. Nu, kažkas tokio. Lengvai išsiplaukti, ant lengvo pulso, tiesiog prasimaudyti. Vakare darydavau salę tada. Vakare darydavom, dabar pamiršau, kas pirmąjį vakarą būdavo. Jeigu neklysiu, sprintas. Mhm. Bet toks ilgesnis sprintas. Bet darydavot vakare salę ir tada į baseiną šokdavot. Jo, jo. Nes po baseino į salę nelabai gerą eiti, nes tu vandenyje tu vis tiek atsipalaiduoji, tie rūmenys išsitempia, tu eini į salę, paimsi gerai deadliftą, patrauksi ir gali gauti traumą. Tai pirmai stengdavys į salę, po salės, kadangi po salės irgi nieko nejauti, rūmenys užsipampinę, tu vandens jausmo nebeturi, tai darydavom jėgą, arba su power bucketais dirbdavom labai nemažai su žiliu. Nu, tas buvo, nu, pasipriešimas yra nerealus plaukimai ir aš iki dabar power bucket tai yra pats geriausias išradimas gal. Tai mes darydavom, traukdavom svorį visada su pasipriešimu didelį. Nu, tą jėgą salės pernešti į vandenį. Tai antradienį ryte, ką mes antradienį ryte darydavom? Biškį kažkas krūtinė, bet irgi anaerobinė zonas, jeigu neklystu. Bet jau setas nebe laisvų stilium, bet darai brasų ten kokius 2 kilus 20 po 100. Jo, su lengvu greičiu. Nu, jeigu įsivaizduoji 20 po 100, tai kokią minutę į 2 minutės po minutę 15. Taip. Ramiai savo atsipalaidavimui, nu, ne atsipalaidavimui, bet toks antroji zonai. O vakare darydavom stiprią treniruotę, tai galėdavau būti, pavyzdžiui, 15 po 100 šudautis, tai 5 lengviau, va, 5 po 1 15, 5 po 1 10 ir 5 jau bandai iš 10 po 1 6, jau iki dugno. Spaudė, čia brasu jau. Jo, čia brasu. Ir tu spaudai jau iki dugno savo. Turiu minėti, tie paskutiniai 5, tuos 10 darai tam, kad tie 5 pasirodytų, ką gali padaryti iš tikrųjų. Tai ten jūs spausdavai iki galo. Turiu menį vieną atlaikį, kol dar vieną spaudį. Dar vieną atlaikį, dar vieną spaudį. Nebe atlaikiai stoji, atlaikiai dar vieną. Nu, tu gali iki vėmimo varyti tol, kol turi labai stipriai išsikrauti. Tai trečiainių salė ir lengvesnė sprinto, jau tokio trumpesnė, nebe ištvermės, bet gal po 25 iš starto kažką tokio greičiai. Ketvirtainių išsiplaukimas trite vėl kokie kemp, nu, mes plaukdavom 10 kilų per dieną, tai tu įsiduok, aš 40, pasakau tik tai main, dar būdavo apšilimas, išsiplaukimas, kažkas biški kojų. Tai vėl kokių 4 kilus pavarydavo į rankom, vakare sprintas, ne, vakare jau dirbam brasus stipriai, penktadienį ryte brasas, vakare dar stipriai brasas ir šeštą. Tai toks nuo ketvirtadienio, kai pradėdavai dirbti, tai atsigaldavai šeštadienį patreniruotis. Ir šeštadienį tada būdavo dar didelis šitas. Paktainis salė dar plus, ir šeštainis dar būdo race space'as. Sunkios savaitės. Tai 10 km plaukimo per dieną kiekvieną dieną realiai. Nu, plus minus, nu negali sakyti visada 10, nes nu, lengva treniruoti, sunki. Nu, bet vidurkį tu turi skaičiuoti, kad per savaitę padarydai kokių 5 kilų. 5 kilų, gali 60 kartais pasiekti, labai tas. Bet mažiau 40, nu ne, nedarydau niekada. Čia kas mane iš tikrųjų labai stebina, nes mes daug bėgikų ir patys turim, kurie tiek kilometrų bėga per savaitę. Tik o bėg, jo įsivaizduoti, kad 50 kilometrų nuplaukt per savaitę, tai čia yra wow. Jo, bet esmė yra plaukime bėgi, tai tu eini, na, bet tu jauti gravitaciją. Tu jau kitą jausmą. O ką, kur tu pajausi kitą plaukimą? Tik plaukime. Tu gali būti stiprus, techniką gali žinoti, bet jeigu tu neturėsi jausmo, tu užkabinimo, kaip man duo veikia supratimą, tu nieko nepadarysi. O tai padaryti, tik daug plaukti. Vienintelį šitas. O kiek valandų prasme taip daug maž gaudavosi, įsivaizduoji ar ne? Ar vesdavaisi kažkokį savo dienoraštį? Na, dirbdavai darbą, nesukdavai tos galvos, bet jeigu tai paėmus gryno darbą, nu tai nu, pusantros iki dviejų ryte, tas pats vakare, plius salė valanda. 5 valandas, bet dar stretchingas, visokie apšilimai ir taip toliau, išsitemdavo kartais iki 6-7 valandų per dieną. Normali darbo diena, tik tai viską darai ant savo kūno. Taip. O tarkim, mokyklos laikais, kaip tai derindavosi su mokykla? Sunkiai, iš tikrųjų. Nu, padėdavo, smagu, kad padėdavo mokyklą. Suderinti profesionalų sportą ir su mokykla yra labai sudėtinga. Nu, turiu menį, dar man mažam miestelėje, dar man buvo visai įmanoma situacija. Aš gyvenau, man baseinas būdavo 15 minučių, mokykla nuo baseino 15 minučių, nuo namų 5 minutės. Tai gal aš 6 ryto atsikeliu, nu, ne atsikeliu, 6 ryto būnu baseinė, po 7 pabaigiu,
dar spėjai į mokyklą. Bet jeigu tu gyveni Vilniuje ar Kaune, nu viskas, šitoje vietoje jau tu turi spragą labai didelę, kuri tau, nežinau kaip įspręsti. Žinau vieną kaunietį Vilniuje, kuris nori į olimpiadą išvažiuoti, tai jis 11, kiti metai olimpiniai gaunasi, tai jis 11 klasėje nori pabaigti mokyklą, tam, kad galėtų skipinti mokyklą ir pasiruošti olimpiadiniam žaidimams. Jo, bet va čia plaukimas gal iš vienos pusės nedėkinga rungtis, nes tu dažnai anksti pykini, anksti pasieki savo aukštą formą ir va kaip tu sakai, 15 metų jau buvai pro sportininkas. Jau... Nu jo, bet jaunius pro sportininkas. Taip. Taip išėjau į tą tokį pasaulį, man atrodo, Melbourne 17. 17, bet į vis tiek jau. Jau jo. Pos... Į olimpiadą, kitaip tariant, atsirinkau 17, taip. Jau ten perėjau tikrai, tikrai tą aukštą. Jo, ir 19 metų, jau 19 to buvo. 19 jau Pekine buvau, bet atranka metais prieš. Taip, man tai buvo 17, 19 kaip tik tą vasarą, tai aš 18-19 turiu. Jo, tai irgi labai labai jaunam amžiui patekai į savo pirmą olimpiadą. Koks jausmas tada buvo, kai, ar tu žinojai, nu tarkim, kad tu esi olimpinio kalibro sportininkas ir dirbai tiesiog ties tuo, ar kai pasidaryta normatyva buvo toksai, wow, ką aš čia padariau? O ten, nežinau, ir įdomi istorija, bet ten buvo labai emocingas. Mes ruošėmės labai nemažai, buvo pasaulio čempionatas Melbourne, jeigu neklystu. Pirmas varžybos, kuriuose galėjo daryti normatyvą. Aš na normatyvą, jeigu neklystu, 2 sekundės. Kažkas tokio ant 100 metrų, čia didelis. Čia labai didelis skirtumas. Ir mes su Žilinu ruošėmės visą sezoną ir aš visada, Žilinas labai gerai mane pažinojo ir jis labai gerai atitaikydavo pikus. Aš visą sezoną galėdavo būti 3-4 sekundės nuo savo asmeninio rezultato, bet būtent per pagrindinės varžybas jis mane paruošdavo ir aš padarydavo asmeninius rezultatus. Ir aš atsimenu, mes darėm stovyklą, ten kažkokį testą dar pasidarė, daktarai buvo, ir ten testą padarė, man testas visiškai 4 sekundės, 2 palpėjimus, 10 sekundžių polsio, aš 1-4 padarau, o normatyvas 1-1, jeigu neklystu. Viskas kažkaip blogai, ten daktarai matuoja laktatas, tai viskas nurašyta, žinai, ten masažų jokių nieko negausi, nes tu esi ne top komandoje, ten ir būdavo pas mus tokių niansėlių anksčiau. Tai man masažų nieko nėra, atėjo varžybų dienas ir aš žinau, galvoju, gerai, aš plauksiu su 1-3 visais, tai aš turiu būti pirmas, paliesti sieną, suskaičiuoti iki 2, apsisukti, jeigu nieko šalia manęs nebus, bus normatyvas. Tai atplaukiu į vieną, į kitą pusę, nėra, jas, yra normatyvas. Tai buvo labai smagu, bet tada buvau jaunas, į pusfinalį išėjau vakare, žinoma, stresas viskas mane, visa emocija, kad jau padariau normatyvą, nes aš tik to važiavau, nieks negalvoja apie pusfinalį ar finalą. Buvau 4 laiku gal į pusfinalį, bet iškirtau 12. Sudegiai šiek tiek. Sudegiau, visiškai sudegiau, turėjau meni ne biški, bet labai sudegiau. Okay. O pakeitė tave ta patirtis, tas sudegimas kažkiek, išmokai kažko iš to? Iš ko išmokau iš to? Iš to, niekur išmokau. Iš to jau jauniklis, kada padariau laiką, tada man buvo jūra iki kelio. Tada buvo tas nosis aukštai treneris, tai čia. Aš pats žinau geriau, bet išteko vienų varžybų, man po to vasarą buvo jaunių čempionatas, jeigu neklystu, Europos. Aš atvažiavau ten, su 2 sekundžių gapo ir sugebėjau būti tik 3. Taip. Tada labai ramiai prie trenerio atsiprašiau, sakau, trenerio, čia mano feilas, aš turėjau jūsų klausyti, pasikėliau, nežinau, kodėl taip atsitiko, supratau, kad tai yra blogai ir kad, na, aš dabar tojas klausyti atsiprašau. Nuo to laiko viskas. Okay. Tai ačiū Dievui, kad tas buvo tik pusę metų pasikėlimą. Labai gerai. Taip, labai numušė greitai ant žemės. Okay. O tai tada vat, jau į olimpiadą, su kokiu mentalitetu važiavai? O jau važiavau kovoti, norėjau finalą. Norėjau finalo, nepavyko finalas, man atrodo, Pekine. 12 vieta. Jo, bet važiavau į finalą, kovojau ir turiuomenį, ten buvo gera kova, tiesiog labai arti vis vienas kito ir nepavyko. Vis tiek buvau jaunas ir dar viskas buvo prieš akis. Okay. O dabar aš taip norėčiau visai gal net, kad ir gal ir tu patsai tau gal tokie atsiminimai vis tiek tikresni yra, bet kad ir žmonės, kurie mus klauso, gal net užsimerktų ir pabandytų įsivaizduoti tą situaciją, kai tu esi call room'e, kelius minutės iki išvedimo ir, kaip sakyti, ten tikriausiai visokio chaoso yra daug visų sportininkų ir tu vat, su savo mintim esi išgirsti savo vardą ir yra tas žymus įsėjimas iš call room'o iki savo tą kelio. Kas dedasi galvoja? O, nepargriūt, filmuoju, jo, o gerai, nusišipsok, gerai atrodys, apie tokį dalyką pagalvoji, tada dinksta kamera, tada viskas, tukščiu ramo, dar girdi triukšmą, visą stresą, bet kai atsistoji ant bokštelio, tiesiog viskas užtyla. Ir tada, kai užtyla tribūnas, nes tau pasako į vietas, tai kai mėgs, viskas užtyla ir nuo to laiko nebegirdi nieko. Turiuomenį varžybų metu. Jeigu tu esi labai susikaupęs ir žinai, ką darai, tai net negirdėsi. Nei švilpuko, turiuomenį, kaip plauki, nei sirgalių ošimo, nieko. Tu esi tyloje ir tiesiog
matai sieną, ten mano tikslas. Šiaip man net pačiam iš tikrųjų širdis atrodo plakt pradėjo stipriau ir toks jaudulys nesakyla. Tai... Bet tas momentas, aš visada sakiau, kas mane veždavo momentas, kada tu išeini, atsistoji, nusirengi ir jau stoji prie bokštelio. Ta šviesa, nes uždega tada visa šviesa, tas baseinas mėlynas vanduo, triukšmas ir tas didelė šviesa yra nustabas. Tas veždavo man, čia būdavo mano. Dėl ko aš sportuoju. Tai dėl to ir noriu grįžti į didžiąją sceną, noriu būti ten iš kitos pusės. Tai, to šiek tiek tamsoji gal sėdėta, ne? Jo, iški gal tribūnas, kur nors kampelį, nes vis tiek, kaip žinau, treneriai tai jaučia tą patį, ką ir mes kažkada buvau uždėjęs pulsometrą, ten skalės irgi lygiai tas pats, kas man ledasi, tas pats ir treneriai. Jo, čia tikriausiai, jeigu treneriai kažkiek klauso, tai supras labai iš to. Jo, nu, aš net dabar mačiau, kas turėjom impulsą varžybėlės, nu ir tai kažkiek jaudinasi, nu nušok gerai, tiek aš 10 000 kartų darėm tos startus, nu tu irgi nušok gerai, tai. Tu nušok gražiai, gerai, džiaugiesi. Jo, čia tikrai jo, tai labiausiai supras ir surezonos gal tiem žmonėm, kurie vat ir turi auklėtinis ir stovi prie to starto linijos iš kitos pusės, kaip ten viskas yra. O koks grįžai iš tos pirmos olimpiados? At, kaip sakai, tikslas buvo kovoti, tikslas buvo finalas, grįžai 12, bet 19 metų olimpinės žaidynės. Kaip... Oi, puikiai. Grįžau iš tikrųjų kupinos, pasidariau asmeninį rezultatą. Esmė būdavo tokia. Aš skaitydavau taip pat. Užuoja, tai vyksta pasaulio čempionatas, mes visi labai karti. Nu, turim minti, ten finalas maža klaidelė, viskas. Padaryk, ką gali geriausia, padaryk pas asmeninį rezultatą, tai tavęs niekas negalės bausti. Na, tu buvai 8, bet aš padariau viską, ką galėjau, nes mano asmeninis rezultatas yra čia. Jeigu tu būsi 5, bet su blogesnį rezultatą, tai tu kaip tik save graušiasi. Nu, blem, aš manus, būčiau su savo laiku, buvęs antras ar pirmas, taip. Tai visada įdavau kovoti su savo laiku pirmoje vietoje, apie vietas labai stipriai negalvodavau, stengdavausi padaryti visada asmeninį rezultatą, tai ką galiu geriausia ir vieta ateidavau paskui. O kai grįžai, pasikeitė kažkas šiaip tavo ir asmeniniam gyvenime, ir kaip sportininko gyvenime, ar nežinau, ar bendravimas su kitais, ar nebuvo taip, kad visi pradėjo čionais, o Giedrius olimpietis? O nežinau, žinok, negaliu atsakyti šito, kaip aš reagavau, buvo labai senai. Turiu minį, ne, buvau kupinas energijos, norėjau dar, tai buvo mano pirmieji žingsniai tokiam aukštam lygiai ir aš norėjau dar kovoti, buvau užsidegęs. Alpinesnis grįžai? Jo, manau. Okay. O kaip keitėsi, dar kartą priminsiu, kad 4 olimpiadose esi dalyvavęs, kas jau yra vien tai pasiekimas, nes, kaip kalbėjom, plaukime yra pakankamai ankstyvas pikas, bet nedaug sportininkų išlaiko tą formą taip ilgai ir 4 olimpiados jau yra tikrai, nenoriu sakyti, visiškai fenomenalus, nes tu tikrai nemažai pasaulyje taip, yra tų sportininkų, bet tai išlaikyti formą 12 metų, olimpinę formą 12 metų, tai yra wow, kažkas tokio, net 13, nes tokio olimpinės dar metus buvo nukeltas. Tai kaip gal apskritai, vat jo tos pirmos olimpinės buvo antros, ar į kiekvienas važiavai su tuo pačiu mentalitetu? Oi ne, paskutinės olimpinės žaidynės jau buvo ganėtinai sunkios morališkai. Nes niekada negalvodavo, vieną kartą, kada galvojau apie normatyvą, tai buvo, kada padariau pirmą normatyvą. Toliau niekada nesekdavo, kad man reikėdavo ieškoti normatyvą. Aš plaukdavau savo darbą, tai eidavo pasaulio čempionatas, normatyvo laikas, tu startuoji pasaulio čempionatą, automatiškai normatyvas jau yra tavo kišenė. Buvai tokioj formai, kad tiesiog užtikrinti? Jo, tu esi top 8 ir tu esi, ir keliauji ten top 8 ir tu niekur neiškrentinti ir važiuoji su jais tuos visus metus. Paskutinė tokio olimpinio žaidynės buvo biškiai kitokias. Turėjau kovoti dėl to normatyvo ir buvo labai sudėtinga. Laiką turiu, sekundę blogesnis negu mano asmenis, bet tas amžius yra. Ir viskas, tas COVID situacija, visa biški vis tiek ištampė yra. Ir labai buvo sunkus man. Tai nebevažiau nugalėti į tokią. Jo, bet tenais važiuodamas jau galvoja, kad čia važiuoja jau kaip ir į karjeros pabaigą, toksai, ne, jau, gražus uždarymas. Nu, jau galvojau, ketvirtas jau yra, tai dar 4 metai, nu, 3 būtų buvo lygiai iki Paryžiaus, bet nebeturėjau nei tiek daug noro, nei užsidegimo, nei ryšto. Supratau, kad po Rio reikėjo man stabdyti karjerą, iš tikrųjų. Okay. Bet, tarkim, tas pačias olimpiadas lyginant, kur ir apskritai ir per visą pasaulį įsidėšusios Pekinas, Tokijas, Rio de Janeiro, Londonas ir pati situacija, vat, ypač Tokijo, kur COVID-as visi uždaryti savo kambariukose tenais izoliuoti. Žiūrovų irgi nebuvo, tik tai treneriai tikriausiai galėjo, ne, kiek pamenu. Atidarymas irgi buvo be žiūrovų labai nikus. Nejaukus gal neatsakyti. Nu taip, įeini kaip į kokią
Mes vėliavą tą tokią olimpinę žaidynę nešim savo. Smergina, bet nu, ten nieko, jokio vaibo, tai jie netylo. Nu, kažkas biški, bet tu, kaip, jeigu esi buvęs stadione, žinai, kas būna per stadioną, ten numeta rutulį, kai visi praėjo plot, net širpuliukai eina, tai tokio nieko nebuvo. Labai liūdna, nes lengvoji atletikai, žinok, Lietuvoje, kai nėra COVID-o, nėra sirgalių praktiškai. Tai... Ai, aš matai buvau olimpinėse žaidynėse pažiūrėti lengvą atlečių, dėl to tai jo, sakau. Olimpinėse yra šiek tiek kitaip. Jo, gal Lietuvoje mažiau susirinka. Jo, bet iš esmės... kurios, nes tokios, nors ir buvo, vat, kaip sakai, tokios keistos, tylios, gal nejaukios, bet jos buvo įsimintinos tikrai vien dėl to. Bet kurios tau, pavyzdžiui, olimpinės buvo įsimintiniausios, kas tau gal, ką labiausiai išsinešė iš kurių? Aš manau, kad Pekinas. Nežinau, kiek faktorius duoda, kad tai buvo pirmas mano olimpinės, viskas naujo, aš buvau jaunas ir visko norėjau imti, bet jos buvo smagiausios. Nežinau, kodėl. Vėl gera komanda, mūsų buvo nemažai ir viskas suorganizuota puikiai. Atsiprašau, tai aš manyčiau, kad Kinija, sakyčiau. Pekinas buvo tas, iš tų keturių buvo Pekinas smagiausias. Okay. O kaip apskritai dabar taip visą tą tavo karjerą dar pažiūrėjus, paminėjau, kad Pekinas, Londonas, Rio de Janeiro, vat Melbourne jaunimo čempionatas, tai pasaulio tikrai nemažai pamatėjai ir apkeliavai per visus čempionatus, universiadas. Iš šono tas skamba labai gražiai, atrodo, pas tavo paso pažiūrėjus, kai anksčiau štampuodavo. Bet kaip tai yra pro sportininko pusėje, vat, tą virtuvę gal gali papasakot, kaip atrodo, nes tikriausiai dauguma žmonių ir įsivaizduoja, kad o, jis čia buvo tenis, čia matė tą, čia turistavo, visą kitą. Na tai esmė būna tokia, atvažiuoji į naują vietą, jeigu pasaulio čempionatas, pavyzdžiui, vyksta, ne, tai 7 dienas pasaulio čempionatas vyksta, atvažiuoji 3 dienas prieš. Kad ir bet kokią šalį, nežinau. Į pačią gražiausią atvažiuotą. Ir viskas, sėdė viešbutį, važiuoja į baseiną. Pasižiūri pro autobuso langą ir, žinai, paskutinę dieną, kada baigsis visos varžybos, tu turėsi šansą išsirinkti vieną žemiausią dalyką. O, va čia nori. Tai tą vieną dalyką pasižiūri per 3 savaitės ir grįžti atgal. Taip. Viskas, that's it. Tai turistų labai didelis savęs nepavadintum iš čempionato. Negali turistauti, nu, turiu meni, tu sportininkas, tu profesionalas, tai žinai, tu net saugai kiekvieną žingsnį atrodo, nu, neleidi savo kojam pavarkti, nedaug dėvę pavaikščiusi, kur nes lanis blūzdos, kodės, tai tu atsistosi ant starto ir visada galvosi, kad mamačkai, man blūzdos, kad man gal spyris netoks, jo, kažką blogai, tai tos visus niuansėlius, kurie gali tau prieš startą bent kiek minusėlį duoti arba tokią blogą vaibą, kad, o, aš čia ne taip kažką jaučiuosi, viską išjungdavo, viską turiu omenyje. Telefoną net būdavo, nuo šortų, nuo mobilumos mes to šortų dėdamės, čia pradėdavo nykštis skaudėti. Nes prieš varžybas jų daugiau traukiasi, nu, dažniau nori race pace pajausti tą tikrai varžybinį greitį, tai juos daugiau naudodavai, tai tas net pradėdo ir tas be proto erzina, atrodo, plaukiant, nu, čia niekas, bet vis tiek tave jau erzina, tai pavaikščiamas po miestą kažkur, tai būtų. Man asmenė, nežinau, kiti gal vaikšto, gal turistavo, jiems viskas gerai, nu, man tai būtų peiris. Bet tavo profesionalus sportininko rutina tiek ir iš treniruočių pusės, kad, vat, kaip sakai, žinai, savaitės eigoje darai tas pačias treniruotės, lyginis su savim, nėra ten tokios kažkios įvairovės, jinai tave žavė, tau patinka šitas dalykas, nes vat, irgi dabar, kai atrodo, kad močia sportininkai keliauja, pamato tą, bet supranti, kad, nu ne, jie sėdi viešbutį, jie nieko nedaro, tai atrodo, tai nesąmonė, neįdomu. Jo, tai kaip aš tau sakiau, aš treniruosi tam, kad galėčiau išeiti tą ir pajusti tą šviesą ir tą garsą. Tai aš treniruosi dėl to. Man patiko tai. Tai kad tai patikt, man reikia treniruotis atsirinkti varžybas ir stovyklas. Tai ar, nežinau, man patinka monotonija. Gal plaukimas man tai įskėpė tas vadalinijos žiūrėjimas, aš dabar dviratį menu. Nu, nemenu tiek daug, bet vasarą, kai galėdavau minti ir mindavau visada vieną trasą. Ir man sakydavo, nu, kodėl tu vieną trasą? Bet sakau, aš galiu palyginti, kaip man buvo praeitą kartą, man kol. Sakau, aš turiu 30 kilų, noriu numinti jos per valandą ir aš minsiu tol, kol išminsiu iš valandas. Sakau, čia mano tikslas. Nu, sako, nesame, taigi naujas trasos, naujai vietas. Aš supratau, ne aš maratoną galėčiau bėgti stadione. Oho. Man būtų cool. Ratukas, tas pats simtukas ir aš varau maratoną, negu bėgiaučiau kažkur. Ir kiekvieną ratą žiūri split. Ja, pasižiūri split, bet tiesiog, nu, man monotonija, tas
ta treniruočių monotonija manęs kažkaip neliūdina, net negaliu pasakyti. Man normalu, puiku. Reikia maratoną nubėgti stadione, ten nežinau, kiek gautas ratas, 120, ne? 40 km po 2,5 ratų, 110, man atrodo. Nu, tai va. Nu, ir tu žinai, 110 ratukų, ir tai tas pats, kas 100 po 100. Žinai, ateini vasieną 100 po 100, ar ten po 100. Na, gerai, varau. Tai va, čia vat, gal man irgi skamba plaukime, kai tu pasakai tokį, ai, tai va, ten antradienį 40 po 100, tai ir kai tu pagalvoji, kad 40 atkarpų reikia daryti. Kas sumoj plaukikui 4 km darbo, tai atrodo nėra, bet 40 kartų po 100. Tai vat, kokiam lengvai atlečiai pasakys, kad reikėtų daryti 40 atkarpų, tai sakytų, jo ką. Nu, bet čia kitaip tai, sportai. Žinai. Bet jo, tai tikriausiai gal, vat, kalbant apskritai apie savybės, norint būti tuo ir aukšto meistriškumo sportininko, aišku, yra daug visko daugiau, bet tikriausiai ta rutina turi patikti. Turi enjoyinti kiekvieną dieną. Turi meni, jeigu tu eisi turis per savaitę 10 treniruočių ir iš 10 treniruočių, tu naini 7 su negative energija ir tai, kad aš nenoriu pavargęs, nu, tai čia ne tau. Tu turi ateiti su džiaugsmu. Tu turi norėti save spausti, kad patiktų tau. Tai man patikdavo spausti. Aš dabar į salę nueidau ir kartais tiek dirbi, kad galvo supykina. Bet, gerai padirbėjau salę. Va čia aš padirbėjau, aš jaučiuosi kažką atlikęs. Jeigu naini į salę ir tu biškį pavargęs, tai atrodo nedadarai. Bet čia gali būti mano padaryta, kaip čia pasakyti, profesionalų sportininko klaida. Aš negaliu lengvai sportuoti. Jeigu aš ateinu, kažkada čia metus neplaukiu ir sugalvoju, reikia pradėti plaukti. Aš galiu savaitės 5 kilus pasakiau. Kylas 2, 3, 4, 5, jei. Žinai, turiu menyti, nėra, turiu spausti, man patikdavo spausti. Turiu suprasti, kad tu turi kentėti. O šiaip, jeigu dar vat, apie tas savybės kalbant, tai at, noras kentėti, noras tą turėti rutiną tokią, ar išskirtum šiaip kažkokią, ar charakterį, ar fizinę savybę, nu, turi jau patirties tikrai nemažai 4 olimpinėse dalyvavęs, ko reikia, kad nebūtinai taptum olimpiečiai, nes nu, čia gali turėti kažkokias savybės ir vis tiek nepatikti. Bet gal kažką išskirtum, ką tiesiog gal būtina, kuo turi būti, kad bent jau galėtum pagalvoti apie tokį lygį? Noro, žinok. Nu, aš vienintelis, prie vieno dalyko, nu, tai negali pasakyti, kad tu 10-mečių nepamatysi, ar jisai turės savybės plaukiko, ar ne, ar jisai išauksi 2 metrus, ar jisai bus 1,40 m, ar jisai bus plačių rankos. Nu, turiu vienį, to dar nepamatysi, tai jis turi pamilti, paplaukti ir suprasti, nuo 14 metų jau čia prasėjo darbas plaukimą. 15-14 mečiai jau stipriai dirba, turi stipriai dirbti, jeigu tu nedirbs, jisai dirbs kažkas kitas. Tai vidinė tiesiog ta motyvacija, noro, jo, tiesiog noro, jeigu tu turėsi noro, daug yra įmanoma, ir suprantu, kad yra galimybė, būna situacijų, nu, noro daug, treniruojasi puikiai, visada puikios nuotaikos, spaudžia save ir neina, nu, kažkas, kaip sakoma, neduota dievo, ne, ne visi tai. Mes tokį patį plūdumą turim vandenyje, net ne visų tokių pačių kaulų struktūrų ar kūno mas, ar kūno balansas tas pats, nu, mes turim kiekvienas, bet pirmoji vieta reikia tai nežiūrėti, pirmą padaryti darbą. Jeigu klausim taip, kad iš vaiko, kada pamatysi, ar jisai bus sportininkas, man tai nuplaukia 1000 km, tada suprasi, ar jisai bus plaukikas ar ne. Iki to laiko, nu, ne, tai visi yra vaikai vienodai. Tai 1000 km tavo tempais čia 20 savaičių gaunasi, ne? Nu, per metus, per sezoną tikrai padarydavai daugiau, jo. Nes vaikui tikriausiai, vat, nu, jeigu tau tai užtruktų 20 savaičių, vaikui tikriausiai kur kas ilgiau, tai... Ne tiek daug, žinok. Jo? Nu, ne tiek daug. Nu, asmeninės rytinės treniruotės pas mane prasidėjo 10 treniruočių per savaitę, man 14 metų galvo. Okei. Okay. Turiu meni, Rūta Meilutytė 15 metų tapo olimpinė čempionė. Taip pat supranti, kad prieš tą olimpiadą buvo labai daug backgroundą padaryti, labai daug treniruočių. Nu, turiu meni, turi suprasti ir tėvelį šitą turi suprasti, kai va, paskamina man kaip trenerį ir mes norim rezultatų. Ar jūs suprantat, kas slepiasi už to rezultatą, nes atrodo, nu va, 3 kartus per savaitę ateisim, va, vaikas paplauks ir čia taps Lietuvos čempionas. Ne, taip nebus. Turi talentą, jis turi talentą, turi talentą, bet tam talentui reikia darbo. Tai jie to nesupranta, tu paaiškini, kad oi, tai 5 treniruotės per daug, nu tai... Ar tu nori rezultatą, ar tu nori, kad vaikas tiesiog pasimaudytų basinį, jeigu nori pasimaudyti, eik, jeigu nori, kad daryti rezultatą, supras. Ir tu kaip tėtis turėsi įdėti daug darbo, nes turėsi jį nuvežti, parvežti po treniruočių. Tavo vaikas bus pavargęs. Bet turiu meni, jie patys turi tai suprasti. Čia labai sudėtingas. Man šitas dar sudėtingas dalykas paaiškinti tėveliam, kad profesionalo gyvenimas, nu, visai kitoks. O daug ateina tėvų dabar pas tave ir sako,
noriu, kad mano vaikas būtų olimpietis. Ta prasme, kad mato, vat, kaip sakai, kad turi gal kažkokį potencialą ir, ir sako, jo, padaryk iš jo olimpietį arba čempioną. Buvo pora buvo ne, tik nemeluosiu, buvo pora tevelių paskame. Ir ten mes einam į sporto centrą ir ten mes treniruojam. Aš, kaip žinai, dirbu kol kas impulsą, jau perinu į Lazdynus. Bet ir impulsą yra kitokia situacija. Mes ten mokome vaikus plaukti. Ten mokymo plaukti parelės nėra profesionalų parelės. Tai mes turim 45 minutės vaikui. Vienai treniruotai dažniausiai eina 3 kartus. Nu, pas mane viena grupė buvo tai 5 kartai ir aš jos biškį ištesdavau iki valandos, gal valandos 15 minučių, kaip žiūrėdavau, kaip, kaip grafikė mes telpam. Tai ir viskas. Čia viskas. Pavyzdžiui, aš atvažiavau į Anykščius, pamačiau, nu, draugą, į baseiną nuėjau pasimatys, man atrodo, kaip tik pažįstamas treniravo ir aš žiūriu jo vaikučius, nu, jie tokie mažiukai, kaip 90 metų ir taip gražiai visi plaukia ir galvoju, kodėl man iški taip daug nepla Aš sakau, kol sakau, kaip? Simple. 5 treniruotės po pusantros valandos, iki 2 kartais išsprendžiama. Tai, tai jeigu tavo vaikas ateina 3 kartus per savaitę, 12 treniruotčių per savaitę, per 5 minutės, tas vaikas eidamas į sporto centrą per savaitę tą patį darbą padaro. Tai, tai čia vis, labai paprasta matematika. Ir viskas taip gražiai sustoja savo mano galvoje, mano ir vėžės, kad tiesiog reikia daugiau tarp. Daug laiko. Mhm. O vat kalbant apie tas sunkias treniruotės, pameni gal kažkokią, nežinau, ar viena yra kažkokia sunkiausia treniruotė, kokią esi daręs, kur jau taip net pykina pagalvojus dabar. Ne. Nebuvo. Nu, turiu meni, buvo tikrai treniruotė, kad ir apsivėjimų. Endless. Man tėvukas dabar ne per seniausiai, man atrodo, man pasako istoriją. Per kledus buvo grįžęs. Jeigu taip. Tai jis ir tai eidavo su manim paplaukyti. Mhm. Man šeštą rytą, tai jis atveždavo ir biškį, jis visai bras neblogai plaukdo. Slinkimą irgi turėjo gerą. Tai... Sudarydavo konkurenciją tau? Gal kažkuriais. Mama sakė, mama pasakė, kad ją aplinkiau ir visi plojo. Bet šito neatsimenu. Tai, tai tėvukas sako, aš matau, tu raudonas atplaukį. Visas raudonas. O palyti sieną ir trenerį, taip pat jis sakė, trenerį, aš apsivemsiu. Mhm. Treneris sako, mūsų žvilgsnis susitiko. Sako, neapsivemsiu, plauk, aš išplaukiau, atsisuka į mane. Jeigu negali žiūrėti, nebūk. Okay. Savo tėvas biškį nugurkiau. Ir, nu, okei, okay, vaikas nori, jis stengiasi, jam patinka, davai, nesikišiu, ne, nespausiu šitą. Tai, va, turi meni, tavo vaikui 14 metų, jisai 6 rytą kažką daro. Ir jo, ir čia tėvam tikriausiai gal tokius vaizdus matyti. Jo, ne visi gali tai suprasti, bet tai turi, treneris turi tave spausti iki pat pat galo. Tai, okei. Okay. Tai, va, tokio seto neturiu. Kas sunkiausia turėjau gal stovyklą, tai mes Austrijai, kai buvau išvykęs į Austriją, Austrijos treneris dar mėgdavo daugiau spausti, tai gal būdavo porą savaičių po 3 treniruotės plaukimo ir plius salė. 4 mm-hmm. treniruotės, tai dabar tos savaitės būdavo labai sunkis. Ir te plaukin grįžti namo, pamiegi į salę, pas salės varu įplaukti, tada turi valandą, pusantros valandos pertrauką, tai eini į salytę. Ne, panu, turėjau vadijalą atsinešęs padaškėlį ir akivus, sąrį kažkur kampe. Negai išlaiko įtikė. Ne, neįmanom, nes parvažiavimas, realiai parvažiuoji labas ir išvažiuoji atgal. Tai likdavom, visi likdavom ten, tai kažkur kampa, miškinu nepint ir dar atgal 3 kilai. Oho. Tai, bet čia jau skamba kaip tas tiesiog dedamasis toksai krūvis, ane? Jo, čia pradžiai sezono miškį davai, papušinam, ten 14 kilų per dieną, plius sąlį, nu, oho. Jau būdavo tokias, grįždavai namo. Biškį ką nors prie teliko ir tukščių miegė. Pats savaime jau užmigdavo, ne, jo, nereikėdavo. Ne, ne kartais nebe, kai per sunku būdavo, nebeužmiegė. Žinai, jau nemiga. Mhm. Tas nemigos labai kalnuose jaustavosi stipriai. Aukšti kalnėse nu nemiga visiem kokiam, nu ten sunku. O vat apie treniruotės ir adaptacijas, kalbant aukštikalnės, kaip tave veikdavo ir ar taikydavot kažkokius protokolus specifinius, ar darydavot prieimą, nu, tarkim, kad iš pradžių mažesnis krūvis, ar iš karto šokdavot taip kaip per jūros lygį? O ne, ne, biški duodavo adaptacijas, bet adaptacija dvi dienos kokios. Uh-huh. Viena, nu, priklauso nuo trenerio nuotaikas, iš tikrųjų, uh-huh. irgi taip būdo. Atrodo, susitarė, kad čia 3 dienas laisvo žiūriu, jau antroji dienoj 5 kilai. Vat, iš kur, taigi tarėmės ramiau. Treneris gerai išsirėmė. Jo, gerai, sako, gerai, jaučiuosi, davai, varom. Tai čia nuo jo, bet būdo, pirmas dienas biški lengvesnės, tada 3 savaitės dažniausiai važiuoju. Nu, kaip ar gal baudavėlį 21 dieną aukštikalnės adaptacija, raudonėjai kūno kūneliai pagauna visko, ką reikia ir taip toliau. Tai mes važiuodavom 21 dieną, tai 2 dienos vieną lengvesnę uh-huh. ir gale paskutinė 2 treniruotės. Biški mažesnis, tas kaip pasakyti, krūvio būdavo, bet jisai nebūdavo toks, ne toks intensyvus, ne, nesėdėdavo į threshold'o toks zonai, žinai. Mhm. Iški mažesnis laktatas, gal sprintą galėdavai daryti, tiesiog nekaupdavai daug laktato, nedarydavai laktato tolerancinių treniruočių.
Okay. Ir paskui grįžus, kaip sakai, kad 3 savaitės jautiesi kaip ant sparnų. Pirmą paskui... dieną, dvi, nu gal kokias pirmas 5 dienas tokias, ne, ne iki galo supranti, kas vyksta, nes tu atrodo plaukis, stengiasi viską darai iš jėgų, baigia užduoti ir dar kupnas, kas nesupranti, kas vyksta, bet greičiai irgi kitokie. Jo, ištvermės turi, bet nebesupranti. Tas laikrodis vidinis būna tik šitą atsimušęs visiškai. Tu gali plaukti, atrodo plauki normaliai ant 3-2, jis sako, trenės 3-4. Nu ir nežinai, kas yra. Mm-hmm. Bet po to jo pradėjo lakstyti ir po to išsijungė. O derindavot varžybas po aukštikalniu? Jo, nu, čia labai specifinis dalykas. Taip. Turėjome ne kiekvienas, negali sakyti, nu, pagal vadovėlį po 21 dieną aukštikalnėse, man atrodo, 21 dieną gali startuoti, čia turėtų būti pikas. Ką mes pastebėjom, ką Žilvinas pastebėjo, ne mes, bet kad man reikia 35 dienų. Po aukštikalnio geriausias startas man būtų po 35 dienų. Mhm. Aš geriausiam pikė. Žinau, Danas Rapšys, jeigu neklystu, važiuoja tiesiai iš aukštikalnio. Jam geras dalykas. Vytautas Janušaitis, jeigu tokį atsiminat, jam irgi patikdavo po aukštikalnio, jis jau turėjo pačias geriausias varžybas. Nors mes darėm vieną bandymą, mūsų gal buvo 4, tai iš 4 tik tai Vytautas puikiai skraidė, visi kiti buvo, nu, tiesiog 200 brasų, atrodo plauki tau viskas sunku, palėti senelė, laikas blogas, žiūri, nieko nepavargęs ir ateini pas treninį, kas buvo, no idea. Kažkas įvyko, kažką dariau, kažkur parbuliavau, kažkas vyko, bet ne, tai mes daugiau nebedarom. Ne, buvom visiškai ne savo kūne. Tai va, Vytui labai gerai. Tai toks labai yra individualus dalykas, labai reikia atsargiai. Bet jeigu palauksiu kokias 21 dieną po aukštikalnio, tai jau tikrai plius minus būsi kažkur tam pike. Taip. O dabar aš tokį net labai bendrinį ir tokį, nežinau, gilesnį, negilesnį klausimą, bet jo, nuo 15 metų, kaip ir pro sportininkas esi, dabar 31 berods baigiai karjerą, ne? Jo. Tai 16 metų tokio pro sporto, beveik 20 metų apskritai su vandeniu draugystė. Ką tave išmokė plaukimas? Mėgti monotoniją. Monotoniją, man atrodo, tai išmokė. Mm-hmm. Nežinau, ką išmokė. Daug davė. Nu, čia labai sudėtinga. Tai įsivaizduoju, dabar aš tavęs paklausiu, ką tau davė, nežinau. Nežinau, pavyzdžiui, ne. Negaliu atsakyti labai sudėtinga. Daug davė. Tikrai, tikrai daug davė. Davė supratimo, davė. Tai padarė, kas aš esu dabar. Turbūt, jeigu nebūčiau plaukėjas, nebūčiau treneris, nes ir džiaugčiau mokydamas jūsų vaikus. Tai davė daug, davė paspirti man toliau gyvenimą. Tai apskritai tikriausiai visą asmenybę tavo suformavo. Ir... Nu, taip, turiu meni, tai 20 metų, man 31, tai mes kalbam apie didžiąją daugumą dalį mano gyvenimą. Aš nežinau, jeigu tu paklausim, kas būčiau, jeigu nebūčiau plaukikas, o čia būtų... Galim paklausti? Neįsivaizduoju. Ne, niekada nebuvo minčių kažkokių, ką aš daryčiau, jeigu neplaukimas, pavyzdžiui. Tai dabar jau per vėlų apie tai taip. Galvoti. Ta akimirka, ne, aš mėgau, sakau, iš 10 man būdavo maks vieną treniruoti, kad aš būdavau labai down. Bet aš mėgausi, ką dariau ir niekada negalvau, nežiūrėjau atgal, kas būčiau, ką galėjau daryti. Aš buvau ten, kur norėjau būti ir man buvo smaga. Bet čia tikriausiai labai gerai, kai gali pabaigęs karjerą, va taip reflektuodamas apie savo pasirinkimus, apie tai, ką daryt, ką darėjai, kad nekeistum nieko. Ir vadinasi, tikrai geroj vietoj buvo. Ir... Turiu omeny, ar tokių mažų dalelių pasiruošti? Ne, tai būtų pakeišiau. Turiu omeny, tai, bet pagrindo viso, ne, nekeišiu plaukimą nieko. Manęs kažkada ir tėtis paklausė, ar vertėjo. Nu jo, turėjau, manim vertėjo, man patiko, aš tai mėgausi, ką dariau. Negali sakyti, aš daug pasaulio pamačiau kažką, bet nu, jisai man daug davė. Nu, tai... Tai. Čia iš tikrųjų yra vienas gal žaviausių dalykų, kai žmogus taip atsako, nes mes irgi, tarkim, toj pačioj lengvojo atletikoje bėgime, matom pavyzdžių, kai žmonės baigia karjerą, taip šiek tiek su kartėliu gal žiūri į tą sportą, kai kurie net sako, va čia aukojau laiką, aukojau savo gyvenimą, aukojau paauglystę ir dabar čia taip ir taip. Tai man atrodo, čia yra toksai visai gyvenimo tikslas kaip ir žmogaus ir sportininko, kad nu, galėtum pažiūrėti atgal ir pasakyti, kad jo, buvau geroj vietoj, dariau tai, ką norėjau. Taip. Ir lygiai taip pat kaip ir iš trenerio perspektyvos tikriausiai ir tu vaikam nori tą pertikti. Jo, visiškai. Kad jie, vat, kaip sakai, jau nuo amžių žaistų, kad jiem patiktų, kad jiem faina, kad tą meilį išsiugdytų tiesiog. Ir paskui po kažkiek daug metų jie ateitų pas tu ir sakytų, Giedriau, ačiū. Ačiū, jo, būtų labai smagu. Jo, prisijaukinau plaukimą. Nu ir iš kita pusė, bet tos meilės nu, nebus nuo 14 metų vaikai, dabar tu esi po 10 kilų krūvį. Kiek jisai patams, jeigu nebus meilės, nebus noro jam tai daryti.
Nulis. Tu gali tevelį spausti. Man yra liūdniausia, kada matai, kada tevai spaudžia. Ar vaikas nenori? Ne? Na, ir su juo turi, nu, vaikas atsistoja verkia šalia, tai aš nenoriu vandenį. Nu, tai, ką man padaryti, mes dabar tave į vandenį, ką tevelį, kaip prieš, blogiausia ne prieš vaiką, man vaikas viskas gerai. Ramiai, nenori vandenį, atsisės, pasidėk. Palauk biškį, praeis du ratukai, trys, kurie plaukia, pradėsim šokinėti vandenį, pamatysi tavo nuodomą, nepasikeis, norėsi pašokinėti su visais ir po to pradėsi. Bet prieš tėvus labai nemalonu, žinai, nes tevelį stebi tą treniruotį, žiūri, jo vaikas sėdė, atsisėdės, nieko nedaro. Bet tu irgi turi 12 dar vaikų, tu negali prie vieno ir kas tau yra, tau šiandien bloga diena, pavargęs. Ne? Nu, negali taip irgi tiek daug laiko negali skirti tam vaikui, tiesiog leidi jam nusiraminti. Sakau, viskas labai pakeičia, kai atsiranda žaidimas. Taip. Jo, okei, nebe noriu verkti, noriu vandenį, nebe šalt. Taip. O kaip apskritai matai dabar plaukimo situaciją Lietuvoje tiek ir prolygė, tiek ir vat, vaikų, mėgėjų, ar labai viskas pasikeitė per tuos metus, kai ir tu pats buvai plaukikas ir dabar kaip treneris? Jo. Kaip manai, ar viskas teisinga linkme eina? Ar... Jo, kažkiek teisingai, kažkiek gal ir biškinė. Žinai, labai sudėtinga. Nu, tas... Labai sudėtinga Lietuvoje mes dar turim tos sporto centrus, ne? Tas, kaip čia pasakyti, sostinė sporto centrą turim, Kauno plaukimo mokyklą turim, tas didžiuosius, kurio valstybė išlaikia. Tai viskas, ko. Tai yra dotuojama labai gerai. Bet yra liūdna, kad tai gali baigtis kažkada. Na, ir tada atsiras tik tai klubai. Ir klubam išsilaikyti bus sudėtinga, nes tada tu turėsi didelius pinigus imti. Arba daryti masiškumą. Masiškumas ir poros sportas yra du atskiri dalykai. Tai ką daro impulsas, pavyzdžiui. Nu, tai mes išmokom vaikus plaukti, mes išmokom pamilti, bet tolimesnė karjera jie turi sekti testi kažkur kitur ir turime greitai testi. 11-12 metų įti sporto centrą. Vienintelė vieta, kur gali vaikai šiuo metu treniruotis, pavyzdžiui, Vilniui norėtų siekti pro, tai tik tai sostinės sporto centras. Kitos vietos nesutikė tokias galimybės. O ar yra ten vietos užtektinai, čia jau kitas klausimas. O šiaip, kaip pasiekiai, palėti šiek tiek masiškumą, kaip manai, ar čia yra paraleliai einantis dalykai, kad iš masiškumo tie, tarkim, ir olimpiečiai, ir čempionai visi išauga, ar su turimu kažkokiu mažesniu vaikų skaičiumi tiesiog kokybę pagerinus galima išauginti tuos pačius skaičius? Masiškumas turi būti, nes skirstumumas didelis Lietuvoje. Nu, turime, mes turim šviesį visuomenę. Visi turi mokėti plaukti. Man yra nesuprantama, kai žmogus nemoka plaukti. Jeigu pasako, aš nemoku plaukti. Jeigu neturėčiau žmonos ir būtų pirmas pasimatymas, ir mergina pasakytų, aš nemoku plaukti, jaučiau būtų tai... Okay. Paskutinis pasimatymas. Ok, paieškosiu kažko kito. Turime, visi turėtų mokėti plaukti. Tai masiškumas yra vienareikšmiškai yra labai geras dalykas. Mes turim išmokti. Ar iš masiškumo pereina labai daug į pro? Tie talentingi vaikai, va čia va yra kitas klausimas. Pas mus yra tokia keista sistema, treneriai, kaip čia pasakyti, hop, prisitraukia vaiką ir jo nepaleis. Tu matai, talentingas vaikas gali bandyti plaukti, skatink jį, tam pačiam ir impulsui. Siūlyk, nu, su tėveliais pakalbėk, nu, jūsų vaikas talentingas, tikrai gali. Gal į sporto centrą, gal jis norės kažką pasiekti, žinai, bet treneriai to ne. Jie pasiema savo ir laikysi iki galo ir tada žiūri 17 metų vyras, norintis plaukti, bet jiems viskas po šaukštai papieną. Tai. Nu, tai labai liūdna dėl to, žinai, arba 14 metų vaikas, koks 13. Nu, tu matai, jis stengiasi, tikrai nori eis, bet jisai prarado tuos 3 metus ir jisai yra per daug atsilikęs. Viskas, jam kas belieka, triatlonas. Čia taip nenoriu nuskambėti, bet jeigu, nu, vis tiek, plaukimo bazė yra pati sunkiausia, aš manyčiau, tai, triatlonai. Ne, bėgti, techniškiausias dalykas. Jo, bėgti išmoksim, min dviratį išmoksim. Jeigu turi backgroundą gerą plaukiką, nelabai geras plaukikas, triatlonė ilgą nuotolį plaukti krauliu. Nu, čia tavo variantas. Čia tikiuosi, kad nieks nesupyks iš triatlonikų žiūrinčių, bet... O ne, aš ne tai noriu pasakyti. Čia tiesiog, turėminį, jie turės dirbti ir bėgime ir dviratį. Bet tiesiog plaukimas bus jau viena dalis, kuris sudėtingiausias momentas jau bus išmoktas. Jo, bet aš dar ant viršaus anglių užmėsiu, kad apie triatlonikus sako, kam būt blogam vienam sportė, gali būt blogas trijuose sportuose. Tai čia Subliutu. Triatlonas apie tai... Bet ne, jo, all jokes aside, kaip sakoma, tai šiaip triatlonas apskritai yra toksai, gal jo, kai žiūri aukščiausio lygio sportininkus, tai irgi smegenys sproksta tiesiog, ką jie pasiekia, tai tikrai, tikrai nemėtom akmenų į triatloniką. Negalima.
Bet vat labai irgi įdomų dalyką palėtėjai, kad nesirinktum dabar būsimo žmonos, jeigu jinai nemokėtų plaukti. Ar turi kažkokį patarimą, nes labai daug žmonių vis dar bijo vandens, nemoka plaukti, ar turi gal kažkokį patarimą, kaip tą vandenį prisijaukinti pačioj pradžiai, ar reikėtų vat, eiti, tarkim, į individualias treniruotės ir mokytis tos geriausias technikos? Dalykas, jo, geriausias dalykas su treneriu, nes tu, kaip pasakyti, ateina kartais žmonės, arba būna, kad iš grupinių treniruočių ateina, žinai, ir jie sako, aš plaukiau 6 mėnesius. Ir tu matai, kad žmogus paniškai bijo vandens. Ir tu jau paklausi, komfortiškai jautiesi vandenį? Ne, labai. Tai ką tu veiki 6 mėnesius? Tai pirmas dalykas, tu turi prisijaukinti vandenį, va, kad tu sakai, priprasti. Nusipirkite akinukus. Kiškit galvą pa vandenį, pirmas dalykas. Išmokit bieškį, burbuliukus padaryti, nosis neužsikimšti, tokius pirmuosius dalykus, žvaigždutė, plūdė. Nu, tos bazinius pratimėlius suprasti, kad tu gali įkvėpsi oro, atsigalsi nuo garos ir tu plūduriasi nuo garos. Tau negi nereikia tiek daug kažko daryti, kad išsilaikytų man vandens paviršius. Tai va tas va, kai tą supranta ir išmoksta atsistoti, nes būna dar tokių turėjau atveju vieną merginą, kuri tiesiog atsigulio man ant vandens, yra 60 cm gylis, man atrodo, biški virš kelio ir viskas, jinai nebegali atsistoti. Jinai bando į vieną pusę, į kitą, jinai pa vandens paviršius ir kaip bačkutė aukštindžia į šonus, bet jokio kito, tai teko su makaronu ištraukti, viskas gerai, jo, tai tada pradėjo mokytis atsistoti nuo vandens. Žinai, kad jie irgi jaustųsi saugiai, aš plaukiau, aš noriu atsistoti, ko kelias po savim būtų atsistoti. Bet va tuos va pradmenis reikia ir tik tada gali pradėti plaukti. Treneris, aš sakyčiau vienareikšmiškai. Nu, treneriai, ne tiek daug reikės. Kai kuriem daugiau, kai kuriem mažiau, negali sakyti, kad visiems vienodai. Tai tikriausiai čia gal patarimas ir būtų, kad jeigu nemoki plaukti arba bijai vandens, tai atviram vandenį tikrai to nedaryti ir eiti į baseiną, kuriame ir gylis nėra didelis, kad visur pasiektum, kad arba, tokį saugumo jausmą. Jo, arba kad būtų treneris šalia tavęs, kuris tave saugas. Nu, turėjom, taigi nenuskesi, kažkada man buvo vamsdelį, daviau plaukti su vamsdeliu ir sako, aš bijau grušnį gauti. O tai kas, kuo gaujausi grušnį, tu man nuskesi per 5 sekundes, su kuo aš dar duosiu to? Su kuo aš šalia su savo tavęs, per 5 sekundes, 10 aš tave ištrauksiu. Turėjom, tu nenuskesi, gausi grušnį, man atsigersi vandens viskas, nereikia bijoti. Tai išsiugdyti pasitikėjimą savim galbūt tokios iš pradžių vietose, kad jeigu ką gali atsiremti dugną, bet šiaip pajaust vandenį, kad visą laiką net jeigu ir supanikuotum kažkiek, kad išmoktum kaip jame išsilaikyti virš vandens. Ne, nereikia daug, sakau, žmonės, aš kaip sakau, žmonės nuskęsta vien dėl to, kad jie daro per daug judesių. Taip, čia dažniausiai tikriausiai matai. Vienas į viršų, tai jeigu tu darai keli rankas į viršų, tai taip tave nuskandins, tai biški viršą pakelsi, vėl save nuskandins vėl ir tas tave išvargins ir tu nuskesi, o tu atsipalaido, kad atsigalkam nugaro. Kažkiek rankom švelniai glostik tą, jau vandens nereikia, su jo švelniai reikia elgti. Kažkiek glostik tą vandenį, užteks išsilaikyti vandens paviršių, sulauksiu pagalbos ar kažkaip nupluduriuosi į kažkokios seklesnės vietos. Ir tu čia dar taip paminėjai, nežinau, ar visi užfiksavo, bet įkvėpimas oro į plaučius, laiko aukščiau iš vandens. Kas laikomas virš vandens, tai plaučių tūris. Mes kvėpko oro, stengiasi kažkaip, nebūk be oro, būk, turėminiai, basic tokie, tos basicus turėtų bent jau visi mokėti. Ir žinoma, nemokė plaukti, nelyskai atvirą vandenį, nejokam. O dabar šiaip man labai patiko Lazdynų baseiną, kurį jau čia greitų metu atidarys. Laukiu, nes laukiu. Aš ten irgi būsiu. Tai mačiau, kad tenais labai tikrai inovatoriškas tas baseinas padarytas su pakeliamu dugnu net, kad reguliuojamas aukštis būtų ir yra net įdėti sensoriai, jeigu kažkoks daiktas bent jau kelias sekundės, man atrodo, porą sekundžių. Jeigu nekristų ten 10 sekundžių, man atrodo, jeigu vienoje vietoje ant dugno, jau gelbėtės gauna signalą. Tai va čia gal irgi labai toksai didelis žingsnis sukuriantis saugumo žmonėms, kad galite ateiti į baseiną ir tikimybė nuskesti. Yra maža. Tikrai mažėja. Tikrai labai, labai. Bet turėminiai, ten bus 3 metrų gilis. Jeigu nemokia plaukti, tai geras ne iki 3 metrų gilį. Jo. Pagalvok apie tai. Yra bus varlininkas, kuriam bus aš ten iki paplaukti. Tai jo, žodžiu, gal taip net visai tą epizodo pabaigą tokiais praktiniais patarimais pasidalinam žmonėm, kaip olimpiečio patarimais, kaip prisijaukinti tą vandenį. Tai tą daryti baseinę ir su priežiūra, trenerio priežiūra, kad tiesiog išmoktumėt ir techninius dalykus ir jo ir saugiai galėtumėt suprasti, kaip ant to vandens laikytis, kokius ten praktinius niuansus kažkokius, kad suprastumėt, kad nėra tas vanduo toksai baisus, mes jį gal padarom šiek tiek baisesnį negu. Aš nežinau, ar tai yra tiesa, esu girdėjęs, kad tu jai vaikui sakai, žinai. Neik prie vandens nuskęsti ir tą mažiuką ir jam įdėti tą baimę. Tai nesakykit tiesiog. Tėvų baimė virsta vaikų baimė. Reikia išmokti.
Taip, tai palengva prisijaukint vandenį, jaustis drąsiau jame ir išmokti tas pajausti vandenį, o ne panikuoti jame ir kuo mažiau įdėsiu ir po truputį tada jau galima lysti į atviresnius, o ne vandenius. Taip. Liuks, tai ačiū labai, Giedriau. Už ką, smagu buvo. Labai tikrai buvo įdomu išgirsti visas šitas ir istorijas, ir patarimus, ir patirtis, tai labai dar kartą ačiū, kad prisijungiai ir kad pasidalinai visko. Nėra už ką, ačiū, buvo smagu. Visą.